Koks stresas lydi jūsų gyvenimą? Patirti stresą ne visuomet yra blogai. Skiriamos dvi streso rūšys - negatyvusis arba disstresas, keliantis asociacijas su daugybė ligų ir netgi priešlaikinė mirtimi, ir pozityvusis stresas vadinamas eustresu, siejamas su sveikatos gerėjimu. Koksgi skirtumas? Paprastai tariant, negatyvų stresą sukelia dideli reikalavimai esant žemam kontrolės lygiui. Pozityviojo streso atveju yra atvirkščiai. Jei dėl prekybos nuosmukio prarastume darbą, jei susirgtų ar būtų sužalotas mylimas žmogus, jei dėl transporto kamščių pavėluotume į lėktuvę, patirtume negatyvų stresą. Pozityviojo streso atveju situaciją valdome patys. Jį gali sukelti mėgstamas darbas, vedybos, naujas namas ar automobilis, o gal atkaklios pastangos pasiekti tikslą. Svarbiausia ne stresas, o padėties valdymo lygmuo. Stresas yra puikus dalykas, jeigu dėl to jaučiamės valdą aplinkybės. O jeigu taip jaučiamės, esame laimingi. Be eustreso nėra progreso, o kuo daugiau eustreso įstengsime sukurti bei pritaikyti gyvenime, tuo greičiau realizuosime savo svajones. Timas Ferisas.